Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Tai kaip aš pasižiūrėjau, tuo metu, kai kelsiu šitą video, bus mano 24-as gimtadienis. Ir ta liūdna ir linksma proga aš nusprendžiau padaryti tokį gan įdomų video. Pamačiau pas Niki Tutorials labai fainą idėją, tai šitą idėją imu vagių ar skolinuosi iš jos. Mačiau, kad jinai darė įvaizdį naudojant visas savo paletes. Aš nežiūrėjau to video iš tikrųjų. Tiesiog užmačiau tik tokią, man atrodo, ar kažkur. Ir man labai patiko šitą idėją ir nusprendžiau savo gimtadienio progą padaryti tokį įdomesnį video, kažką išbandyti kitokio, vėl pažaisti su makiažu ir duoti savo tokį iššūkį. Tai kaip aš susikūriau savo taisyklės, kad aš naudosiu visas savo turimas šešėlių paletes, nesukurti tik šešėlius, bet praktiškai visam veidui padažyti. Tai pavyzdžiui, bronzeris, skaistalus, iluminatorių, galbūt antakius, na ir šešėlius, aš dažysiu su šešėlių paletėm. Tai reiškia, kad aš naudosiu bent jau vieną spalvą iš kiekvienos savo turimos paletės. Ir aš dabar visas paletės turiu susidėjus ant stalo, jos visos yra užverstos, tai aš, aišku, žinau, kurios spalvos yra kuriuose paletėse, bet aš tiksliai neatsimenu, kuri paletė turi kurią rudą, kuri paletė turi ryškiai mėlyną, o kuri tamsesnė mėlyna. Tai aš tiesiog imsiu bet kurią paletę, naudosiu vieną spalvą, pasidažysiu ant akių, padėsiu ją į šoną, tada imsiu kitą paletę, vėl kažkokią pasirinksiu spalvą, nežinau, pagal savo fantaziją, vėl ją panaudosiu, vėl padėsiu ir vienu žodžiu, taip turėsiu išnaudoti visas paletes, paimant bent jau po vieną spalvą. Manau, kad tikrai nenaudosiu daugiau nei vienos spalvos iš vienos paletės, nes nors ir palečių daug neturiu, bet vis tiek yra 25 paletės. Ir kai pagalvoju, akių įvaizdį su 25 spalvom, iš tikrųjų negaliu patikėti, kad man yra 24 metai. Aš taip sakau per kiekvieną savo gimtadienį nuo tada, kai man suėjo 20. 24 metai yra labai jaunas amžius, aišku, bet tuo pačiu man asmeniškai atrodo, kad aš dar esu 18 ar 19. Apskritai, aš labai visada keistai jaučiuosi prieš savo gimtadienius, nemoku paaiškinti. Man kartais net prieš gimtadienius kažkokia depresija užeina, ne dėl to, kad aš senstu, o tiesiog kažkoks būna labai keistas laikotarpis ir aš būnu kažkokia nelaiminga. Aišku, dabar turiu savų priežasčių, dėl ko nesu pati laimingiausia pasaulyje, bet kol kas nesijaučiu blogai dėl gimtadienio, tai kaži, kaip čia bus, kaip būsiu Lietuvoje ir man ateis tas laikas ar neateis. Tuo pačiu iš tikrųjų ir labai nemėgstu gimtadienių, mėgstu kitų gimtadienius, man labai patinka dovanas, man labai patinka mąstyti, pakuoti, galvot, ką dovanot ir dovanot, bet kai ateina mano gimtadienis, aš negaliu pakęsti. Kai buvau jaunesnė, tai iš viso negalėdavau pakęsti gimtadienį, niekada nešmėgdavau, man apskritai norėdavosi, kad ta diena greičiau praeitų, tiesiog nepatikdavo ir viskas, bet dabar irgi nėra taip, kad aš labai mylėčiau gimtadienis ar labai jų laukčiau. Man tai yra iš tikrųjų labai paprasta eilinė diena, labai džiaugiuosi, kad šį savo gimtadienį praleisiu su šeima, o dabar pastaruosius porą metų tai yra tiesiog diena, kai aš suprantu, kad aš pabiškį sensu. Dar net mano plaukai nespėjo žiūti, tiesiog labai nekantravau greičiau prisėsti, nufilmuoti, suredaguoti, įsikelt ir pradėti ruošti savo kelionį į Lietuvą, nes jau paryt išskrendu. Tai man atrodo, kad mes galim pradėti dažytis, nes aš čia vėl belen kiek šneku. Tai pirmą pradėsiu nuo pudros ir bazės, naudosiu šitą naują Milani bazę. Tai ją padažysiu kai kuriuose veido vietose. Nu, aš kol kas myliu šitą dalyką, man nesveikai patinka. Nu, gal 10% pasakyčiau, kad čia yra makiažas, nes tikrai atrodo natūraliai spindi odą. Pagaliau galiu pradėti naudoti savo IT Cosmetics CC kremą. Žiauriai laukiu to momento, kai būsiu pakankamai ruda, kad galėčiau naudoti šitą kremą, nes tai yra mano vasaros favoritas. Apskritai viena geriausių mano turimų pudrų. Taip senai naudojau ir taip pasilgau. Gal yra vos labai nedaug tamsesnė nei mano kaklas, bet aš manau, kad aš dar vis tiek įdegsiu ir galbūt šitą pudrą iš tikrųjų rimsiu į Lietuvą. Galvojau imti Nixo tą naują Bear With Me, bet dabar mastau, kad gal imsiu šitą. Ir užfiksuosiu veidą su Hourglass bespalvę pudrą. Tai dabar pradėsiu dažytis akis. Ir čia yra labai rizikingas dalykas, kad aš jau pasidažęs veidą, dažysiuos šešėlius ir naudosiu tiek daug spalvų ir apskritai šitas įvaizdis bus labai nenuspėjamas. Tai aš nežinau, kas čia gausis. Tai pirma paletė, kurią manau, kad imu, tai yra iš Nixo šita Ultimate Brights, kadangi jinai turi tik spalvotas spalvas, aš manau, kad bus geriausia nuo jos ir pradėti. Manau, kad imsiu gal štai šitą...
Gal štai šitą spalvą. Ir ją dažysiu į akies pradžią. Ką čia imt? Gal Colourpop štai šitą imsiu. Ir naudosiu štai šitą rožinę. Ir ją pakuosiu štai čia per vidurį. Gerai, imu dabar, manau, Anastasijos Norvinos paletę. Ir aš manau, kad imu štai šitą spalvą ir bandysiu su ją čia viską sulieti. Manau, kad dabar imsiu gal Jeffree Star paletę. Imsiu šitą violetinę ir bandysiu įlieti čia. Dabar vaizdas atrodo tikrai labai nekaip. Gerai, ir dabar aš imsiu, manau, iš Hudos Mercury šitą paletę. Ir galvoju, kad čia man tiks gal štai šita spalva. Ir su ja sklaidysiu tą prieš tai imtą violetinę iš Jeffree paletės. Man visai patinka, kaip čia viskas atrodo. Ir dabar imsiu, noriu kokios paletės, kur galėčiau kažką panaudoti čia į pradžią. Pasirodo ne taip gerai, aš ir prisimenu, kurioj paletėj kokios spalvos randas. Gerai, bandysiu imti iš Urban Decay Born to Run paletę ir kurią čia spalvą dabar rinktis. Jaučiu, kad imsiu šitą, nors aš turiu nuojautą, kad jinai man čia visai nepadės. Dar manau, kad imsiu Too Faced Sweet Peach paletę. Ir aš bandysiu panaudoti štai šitą baltą. Jinai yra šiek tiek blizganti, tai gali nesigaut. Ir čia šiek tiek padažysiu į priekį ją. Čia labai nesistengiant pravaliau. Ir dabar darysiu tipo cut crease ar kažką tokio. Žinokit, kol kas man nesveikai patinka, ta prasme, aš norėčiau tiesiog taip ir palikti, bet aš negaliu taip palikti ir teks kažką čia galvoti ir daryti, ir aš neįduoju ką ir kaip. Imsiu Colourpop Dream Street paletę. Imsiu štai šitą blizgančią ir ją dažysiu į pačią pradžią čia. Manau, kad iš Too Faced Chocolate Gold ir kad ir kaip, aš manau, kad čia netiks. Aš imu štai šitą ir ją dažau prie pat tos, kur ką tik imiau. Septyniolika palečių liko man. Vaikėlė. Susikauparka. Imu dabar Zoevas Melody paletę ir iš jos manau, kad imsiu gal šitą rizikuosiu. Va šita spalva, tai man čia labai patinka. Dabar manau, kad imsiu iš Zoevo štai šitą paletę ir žiūrim, kas čia. Na gerai, gal imsiu tada šitą, jinai tokia šviesiai rožinė ir dažysiu ją čia iki galo. Čia šiaip nepasakyčiau, kad labai pridavė daug spalvos ar kažkas tokio, tai gal reikėtų dar kokią paletę paimti ir pabandyti. Nu, aš žinokit, gal vis dėlto paimsiu iš Jaclyn Hill Morphe paletę, nes čia žinau, kad yra labai daug spalvų. Jo, ir pasimsiu štai šitą šviesiai rožinę ir dar čia ant viršaus padažysiu. Ir dabar vėl darau tą patį, vėl valysiu su krapštuku makijažą ir vėl darysiu lanką. Noriu, kad šita linija būtų tokia kaip storas pravedimas. Pasidariau kažkokiu būdu ir vėl man patinka taip, kaip yra ir aš nenoriu nieko daryti ir norėčiau tiesiog tai palikti, bet gaila negaliu ir pas mane labai mažai beliko iš tikrųjų kažkokių spalvotų palečių. Yra tokių palečių, kur aš turiu rudas tik tais spalvas, ar žalias kokias, ar mėlynas. Dabar imsiu, manau, kad iš BH Cosmetics šitą paletę, štai šitą ir dažysiu ją čia. Dabar imsiu gal iš W7, o jis ką aš čia darau, ir naudosiu štai tokią kaip violetinę. Dabar manau, kad imu Natasha's Denona's paletę, nes tikrai neįsivaizduoju, kur kokią spalvą čia įdėsiu šitą. Štai šitą šviesę ir labai nedaug padažysiu štai čia. Dabar man atrodo, kad imsiu štai šitą paletę iš Makeup Revolution ir naudosiu štai šitą šviesą blizgančią spalvą ir pabandysiu su ja šiek tiek padaryti čia tą liniją, kadangi man čia viskas jau matau pradeda kipti ir lipti. Atrodo gan keistai mano įvaizdis iš tikrųjų. Dabar manau, kad imsiu Juvia's Place savo naujoje paletę ir naudosiu gal šitą rožinę ir darysiu ją štai čia.
Žinau, kas čia gaunasi. Gerai, einam toliau. Dabar imu Obsession, Revolution, London, man atrodo kažkas tokio, Life is a Party paletę. Ir naudosiu gal šitą. Dieve, neliko daug palečių. Imu iš Too Faced Chocolate Bar paletę, jinai man šiek tiek sulūžo. Tokia nesąmonė, žodžiu, šitą rožinę. Ir su ja dažysiu iki pat galo čia. Teliko labai labai nedaug palečių. Reik pasimti šitą paletę. Čia yra labai daug blizgalų. Ir pasimt kokį rožinį blizgutį. Ir padažysiu čia. Pradėjau labai labai gerai ir man labai patiko, kaip viskas gavos, bet kuo toliau, tuo labiau viską gadinau. Turiu likusias 5 paletes ir dar noriu pasibronzinti ir pasiskaistinti ir taip toliau. Nu, gerai, bronzinsiu jau iš karto, manau. Imsiu štai šitą Tartas paletę ir naudosiu štai šitą per vidurį. Čia labiau pasikontoravau, ne pasibronzinau. Tokia labai labai šalta spalva, bet tiks. Dabar liko 4 paletės, skaistalam, manau, kad man gal ir soft glam Anastasijos, tai šita spalva turėtų tikti. Ja, man atrodo visai normaliai. Atrodo šiek tiek kaip klounas, bet nieko tokio. Gerai, dabar iluminatoriui. Aš manau, kad gal reikia Urban Decay Naked Skin paletę panaudoti. Tik tais nežinau, kurią spalvą, nes šiaip šitoj paletai visos spalvos yra labai šaltos ir tokios pilkšvos. Tai aš jau nuo pat pradžių galvojau, kur aš naudosiu šitą paletę. Tai tiesiog manau, kažkurią spalvą panaudosiu kaip iluminatoriui. Gal štai šitą vidurinę. Man atrodo, kad visai neblogai čia. Dabar po akį, manau, naudosiu Essence šitą paletę. Nežinau, ką aš galiu su ją daryti. Imsiu štai šitą rožinę, ar kad ir kokią čia auksinę. Gerai, ir lieka paskutinė paletė. Tai yra Chocolate Bar paletė iš Too Faced. Aš manau, kad paimsiu dar šitą rožinę ir padažysiu čia ant viršaus ar šalia, nežinau. Čia nelabai ką padėjo. Tai tada darysim kitaip. Ir man dabar reikia kokios ryškios rožinės, kad ir jau panaudojau visas paletes, man dar trūksta vienos spalvos, negaliu patikėti. Tai imsiu štai šitą paletę, kadangi jinai čia man arčiausiai. Štai šitą violetinę. Na va, taip sugalvojau išeiti. Ir galvoju, kad tada imsiu štai šitą rožinę. Ir su ją dažysiu štai čia priekį. Ir irgi sklaidysiu šiek tiek. Kleopatra vienu žodžiu. Ir dabar pasimsiu sklaidimo šepetėlį štai šitą. Ir prasklaidysiu štai čia violetinę. Man visai patinka, tik dar vienos detalės trūksta. Imu vėl tą patį mažą šepetėlį. Ir dabar imu pačią tamsiausią violetinę iš tos paletės. Ir noriu tik šiek tiek paryškinti štai čia prie pat blakstienų. Padaryti tokį kaip mini pravedimą, bet labai labai nedaug. Gerai, dabar pasidažysiu blakstienas. Na, pasidariau blakstienas gan tokias masyvės. Ir dabar teliko antakiai, tai antakius pirma pasikelsiu antakius plaukus. Ir dabar galvoju dar pasimti tiltais paletę ir gal štai šią spalvą ir pabandyti vos paryškint antakius su ja. Ir paskutinis žingsnis, prasivesiu su Nikso pieštuku lūpas ir pasidažysiu su lūpdažiu lūpas. Na, baigiau makiažą. Žinokit, man dalis patinka, dalis nepatinka. Man atrodo, kad aš pridėjau labai gerą koją ir viskas pačiai pradžiai tikrai atrodė gražiai ir įdomiai, bet vėliau viską sugadinau, kadangi neturėjau pasirinkimo ir teko kai kurias spalvas panaudoti ir jos, aišku, man čia netiko. Tai bet bendrai aš manau, kad iššūkis gan pasisekęs, nes kai sėdaus dažytis, tikrai nežinau, ką darysiu, neįsivaizdavau, kaip įmanoma visas paletes panaudoti ir sukurti įvaizdį, bet kažkas gavosi. Praneškit, ką galvojat jūs, bet turėkit omeny, kad naudojau daugiau nei 20 palečių. Tai manau, kad video čia ir užbaigsiu. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad šitas video jums buvo įdomus ir naudingas. Ir tikiuosi, kad susitiksime kitame. Čiau!